Sveiki, šiandien antroji treniruočių ChatGPT dalis. Video gavosi šiek tiek ilgesnis, bet nepaisant to jūs tikrai pamatysite įdomių dalykų, kaip man sekės treniruotėse. Nebaigė Vytautas atkarpos ir stovi visas persikreipęs. Turi praeiti man. Taip pat buvo ir šiokių tokių diskusijų su treneriu ir galiausiai žinome varžybos ir treniruočių apibendrinimas ir išvados. Ar verta su tuo ChatGPT treniruotis, ar visgi geriau ieškoti normalaus trenerio. Gero žiūrėjimo. Antrą savaitę jau buvo šiek tiek paprasčiau. Treneris jaučiausi, kad mane pažįsta. Taigi trumpai parašiau, kaip man sekėsi. Dar kartą patikslinau, kad noriu treniruotis būtent pagal norvegų treniruočių metodiką. Ir paprašiau sugeneruoti planą kitai savaitai. Voilà, planą turim. Iš pirmo žvilgsnio vėl viskas atrodo gan logiška. Antradienį 4 atkarpos po 1,5 kilometro, tai viena atkarpa daugiau negu praėjusią savaitę. Toliau lengvas bėgimas, tempo bėgimas. Na ir savaitgalį vėl atkarpos ir ilgas bėgimas su tempo atkarpom. Čia jau mano akimis gal ir šiek tiek daugoka, aš tiek greitų treniruočių nesu įpratęs daryti, bet treneris pasakė, reiškiasi reikia. Judam į antrą savaitę. Nebaigė Vytautas atkarpos ir stovi visas persikreipęs ir vos paeina. Vidury atkarpos stoji Vytautai. Mano išgelbėjimas pateno po tiltą. Kaip džiaugiuosi, kad yra tualetas šalia. Tikėkit, kad neužrakintas. Vytautai. Ramstom suoliuką, taip, labai jau sunku. Tai ar baigsi tą treniruotę šiandien? Vytauto visas tikslas, matosi po tiltu. Visas kūnas įsitempęs ir mobilizuotas. Ramybė. Tai gal paskolint dviratį nuvažiuosi? Bus lengviau. Aš pajudėti negaliu, dar pavažiuoti. Bėgikų problemos. Turi praeiti man. Tikslas pasiektas. Jau treniruotė sugadinta. Arba kaip tik išgelbėta. Nu? Nu, treniruotė baigta. Taip, treniruotė baigta. Laikas atsigavimo pratimams. Elipsinis treniruoklis. Iš esmės nebuvo labai sunku. Nors ir bėgau šiek tiek greičiau negu parašyta trenerio. Tikiuosi greitai bėgti per varžybas. Iki varžybų lieka 2 savaitės. Na, po tokios treniruotės trečiadienį laukia lengvas bėgimas. Ketvirtadienį 6 km tempo. Penktadienis day off ir atėjo savaitgalis. O savaitgalis buvo įtemptas, nes šeštadienį palydėjau Rūtą Chase the Sun minime, kur jį mynė iš Vilniaus į Palangą dviračiais. Aš iki pat Palangos su jie nemyniau, bet su dviračiu pasiekiau Kėdainius ir iš ten grįžau į Vilnių traukiniu. Grįžęs padariau treniruotę 6 po 600 metrų ir išvažiavau į klasės susitikimą. Po tokio įtempto šeštadienio, sekmadienį longo bėgti visiškai nebuvo noro, taigi praskipinau. Įdomu, ką pasakys treneris. Trečią savaitę. Taigi, trečią savaitės pradžiai parašiau treneriu, kaip man sekėsi, kad viskas buvo gerai. Taip pat parašiau, kad bėgau šiek tiek greičiau negu reikėtų. Ir žinoma, prisidaviau, kad nepadariau sekmadienio treniruotės. Klausiu, ką man dabar daryti, ar perkelt į pirmadienį,
ar ją praleisti. Žodžiu, esu pasimetęs, nežinau kaip elgtis. Visų pirma, treneris atkreipė dėmesį, kad bėgu per greitai ir sakė, kad čia nėra didelė problema, bet visgi nereikėtų perspausti treniruočių, nes nuo to gali atsirasti per didelis nuovargis, traumų tikimybė ir panašiai. Tai visai logiški trenerio žodžiai. O dėl to, kad nebėgu sekmadienį, perkelt treniruotę į pirmadienį irgi yra variantas, bet vėl reikia žiūrėti pagal situaciją, kokią savijautą ir pagal tai adaptuoti ir tolimesnį treniruočių planą. Ir štai, ką turim paskutiniai savaitę. Visgi pirmadienį treniruotę sutrumpino ir padarė ne 3 atkarpas po 2 km, o 3 po 1. Toliau laukia lengvi bėgimai ir vidury savaitės 4 atkarpos po 400 metrų. Panašu, kad varžybinė savaitė padaryta labai lengva, kad pilnai atsistatyčiau ir varžybom būčiau maksimaliai pailsėjęs. Žiūrim, kaip sekėsi. Šiandien labai karšta, tai nubėgęs pusę treniruotės stojau atsigerti Vingio parke, bet neveikia jokie gertuvai. Niekas neveikia. Nepaisant to, treniruotė įgyvendinta, viskas buvo labai gerai. Antradienį lengvas bėgimas, nelabai yra ką pasakoti, padarytas. Trečiadienį intervalų serija po 400 metrų. Trečiadienis, iki varžybų liko 3 dienas ir šiandien paskutinė greita treniruotė. Treneris numatė 4 po 400, bet man iš tikrųjų taip atrodo šiek tiek mažoka. Tai paklausiu, ar galima daugiau. Tai parašė, kad jeigu bus gera savijauta, galima bėgti ir 5-6 atkarpas. Jau 5-6 skamba geriau. Bet iš tikrųjų žiūrėsiu pagal savijautą po 4 atkarpų. Jeigu norėsiu daryti 5, darysiu 5 ir 6. O dabar pradedam bėgimą. Ulele, pabaigiau 5 atkarpas. 6 nusprendžiau jau nebedaryti, užteks. Esu labai geroj lokacijai, nuo kurios iki namų atvėsimui kaip tik gausis 2 km. Bėgdamas per atvėsimą dar pergalvau, kad iš tikrųjų buvo labai gera treniruotė. Krūvis nedidelis, bet kūnas gavo stimulą, aš nepervargau ir grįžtu namo labai geros nuotaikos, nepavargęs o kaip tik pailsėjęs. Tai varžybiniai savaitė yra pats tas. Jau varžybinė savaitė vis tiek nieko per daug nepagerinsim, o galim tik pabloginti. Todėl tokia treniruotė yra puikiai. Nu, ketvirtadienį laukia jau man labiausiai patinkanti ChatGPT treniruotė 3 km easy. Yes. Viskas. Programa įgyvendinta, treniruotės pabaigtas, belieka varžybos. Ir tada jau žiūrėsim, kaip padirbėjo treneris. Dėkot jam ar nedėkot? Iki starto 10 minučių. Kaip jausmas, kokie tikslai? Iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad pablogėjo oras ir lyja. Ir mano tikslas A planas yra išbėgti iš 3-5 minučių. Ir toks labai ant ribos, aš toli nuo mano PB, bet šiai formai ant klaustuko ir išbėgsiu. Ir oras kol kas panašu, kad mano pagalbininkas, nes saulės nepernešu, tai tikiuosi, kad bus gerai.
5, 4, 3, 2, 1. Du kilometrai nubėgti. Kol kas peisą pavyksta išlaikyti pagal planą, bet nesijaučia šiandien ta diena, kad galėčiau spaust. Dar daug liko, reikia neperšventi. 4 kilometrai, sakyčiau, žymiai sunkiau negu turėtų būti 4 kilometrais, bet planą nekeičiu, bėgu toliau. 5 kilometrai, laikas lygiai 17:30. Vytautai, neliūda? 6 kilometrai. Jėgos tikrai apleidžia. Bet dabar sunkiausia atkarpa. Atkentė 2 kilometrus ir paskui išvaręs varysim. Vytautai, varom! Laikai! Vytautai, laikai! 8 kilometrai. Kojos guminės. Jėgos jau visai apleidžia. Pliusas, kad nuokalne. Teoriškai dar turiu šansą. Varom! Kilometras liko, laikyk! Nu, finišas, viskas, kaip sekėsi? Šiaip emocijų vėl labai pilnas ir žiauriai geros emocijos. Aš nežinau net dėl ko, nes neišbėgau savo planą, bet tiek tų emocijų pasikrovau. Tai tu net užvedinėjai publiką? Visą laiką aš ten tau bučkį siunčiu. Mačiau, aš džiaugiausi. Taigi metas išvadoms. Ir kokios tos išvados? Pirmiausia, atkreipkite dėmesį, kad ChatGPT šiuo metu tikrai nėra patikimas informacijos šaltinis ir nebūtinai viskas, ką jis sugeneruoja, yra tiesa. Reikia informaciją tikrinti, todėl jeigu esate naujokas ir nieko nesuprantate apie bėgimą, nesinaudokite ChatGPT paslaugomis, kreipkitės į normalius trenerius, kur jums daug geriau paaiškins, kaip ir ką daryti. Bet jeigu esate šiek tiek patyręs, ChatGPT gali būti puikus, pavadinkim, žaislas arba idėjų generatorius, kaip įvairinti treniruotės, kaip pasiieškoti, kaip, nežinau, tiesiog pasižaisti. Kalbant apie man sugeneruotą programą, tai iš tikrųjų aš esu patenkintas. Visos treniruotės buvo logiška, prieš varžybas duota poilsio, buvo ir greitesnių intervalų, ir tempo intervalų. Viskas atrodytų pagal vadovėlį. Aišku, norvegų metodikos principais nelabai vadovautasi. Straipsnėje išvien minimos dvigubos threshold dienos, kalnų treniruotės, ko pas mane visiškai nebuvo. Bet tuo pačiu puikiai suprantu, kad 3 savaitės yra per mažas laiko tarpas, kad tu pritaikytum ir patikrintum bet kokią metodiką ir per 3 savaitės rezultatų bėgime tikrai nepasieksi. Bet šiuo atveju tikrai nieko nepakenkė. Ir per šias savaitės tikrai labai daug mąsčiau apie dirbtinį intelektą ir kaip jis prisidės prie bėgimo programų kūrimo, jų rašymo. Ir esu visiškai įsitikinęs, kad labai greitų metų turėsime puikių dirbtinio intelekto įrankių, kurie sugebės
rašyti ir generuoti individualizuotas programas kiekvienam bėgikui pagal jo poreikį, pagal lygį ir norus bei galimybės. Nes bent jau mano supratimu, bėgimo programos rašymas ir geros bėgimo programos rašymas yra labai analitinis darbas. Tu pateiki treneriui informaciją apie save, apie savo treniruotės, kaip tau sekėsi, kas nesisekė. Ir tada treneris, vadovaudamasis savo žinių bagažu ir suteikta informacija, pritaiko kažkokią metodiką ir tau sugeneruoja programą. O kodėl viso to negalėtų padaryti ChatGPT? Jau dabar gali su ChatGPT bendrauti balsu, pasakyti, kas tau sekėsi, kas nesisekė. Plus gali suteikti jam visus labai objektyvius duomenis iš savo bėgimo laikrodžio. Jis tuos duomenis gali palyginti ne tik su tavo istorija, kaip anksčiau tau sekėsi, bet ir su viso pasaulio bėgikų duomenų baze, viską išanalizuoti ir puikiai atlikti tą analitinį darbą. Ir ne tai, kad pritaikyti metodikas, galbūt netgi sukurti naujas metodikas. Aš tikrai net nebejoju, kad labai greitų metu mes pamatysime naujų įrankių, kurie puikiai atliks šį trenerio darbą. Ir ChatGPT ar kito dirbtinio intelekto naudojimas bėgimo programų rašymui tikrai nebus kažkokia išskirtinybė, o tiesiog standartinis dalykas. Bet kol kas einu treniruotis ir rašyti bėgimo programą savo pats.